ką mes dar turim žinoti apie šitus skaidrų storius? Žinot, kas patinka ir išsirinkti, o toliau teisingai susikomplektuoti. Pasiruošti konstrukciją tokią, kad nereikėtų permokėti, nežinant teisingo pasirinkimo. Kaip tarkim, ir skardos lakštai spėjo, aš iš patirties kažkada pačiam teko prekiauti iki 8 metrų yra maksimumas, ar ne? Tai lygiai taip pat, va, tarkim, polikarbonato lakštai yra 6 metrai maksimumas dažniausiai sandėliuojamas, ar ne? Ir nepadarant klaidos, kad tarkim žmogus pasidarė lakštas reikalingas 4-10, jam jau reikės pirkti 6 metrus. Čia yra nepasitarimas su konstruktoriais, nenumatymas tos aplinkybės ir galutiniam variante permokėjimas už beveik 2 metrus papildomos dangos.